tau patiko varžybos? Nu ką, žinau, tokis visai biškino vadokas iš tikrųjų beveik užmigau. Va čia tai jau jo. O žaidėjai, kaip tau žaidėjai? Nu palinkim davai, ką nors gero žaidėjams. Nu palinkim. Palinkim. Nu ką, kad sėkmingi metai ateinantis būtų daug pergalių. Pasiekimų daug. Daug taškų, daug sėkmingų atakų. Ir čempionų. Bronzas medalių, bent jau bronzas. Viskas.